Respublikinėje Panevėžio ligoninėje pasaulinį psichikos sveikatos dienai paminėti organizuoti įvairūs renginiai. Vienas jų – vaiko raidos centro psichoterapeutų paskaitos tėveliams ir praktiniai užsiėmimai. Džiaugiamas, kad Respublikiniai Panevėžio ligoniniai turėjom galimybę surengti pristatymą šventę psichikos sveikatos dienai paminėti. Turėjom galimybę daryti įvairius pristatymus, kalbėti apie psichikos sveikatą. Psichikos sveikata, taip kaip ir fizinė sveikata, yra neatsiejama kiekvieno žmogaus gyvenimo dalis. Taip kaip mes turim rūpinti savo fizinę sveikatą prižiūrėti, taip mes turim rūpintis ir psichinę sveikatą. Tą šiandien ir bandėm apžvelgti savo pristatymuose. Specialistai teigia, kad nei vienas iš mūsų nėra apsaugotas nuo psichinės sveikatos problemų. Net ir diagnozavus tokius sveikatos sutrikimus, reiktų nepamiršti, kad jie dažnai būna išgydomi. Svarbiausia yra laiku atkreipti dėmesį į suprastėjusią būseną ir kreiptis į specialistus. Visuomet galima kilus sunkumam kreiptis į psichikos sveikatos specialistus. Vaiko raidos centre Panevėžyje mes turim psichologus, psichiatrus. Galima kreiptis ir į visuomenės sveikatos centrus. Darbo tikrai turim daug, bet greičiausiai ne dėl to, kad opėjo, o dėl to, kad žmonės daugiau atpažįsta ir kreipiasi laiku į specialistus. Ir norim pasidžiaugti, kad tikrai emocinis raštingumas ir tevelių, ir vaikų tikrai gerėja. Ir bendradarbiaudami galim geriau padėti šeimai. Vaikų raidos centro vaikų ir paauglių psichoterapeutas Mindaugas Gurevičius susirinkusioms mamoms pristatė pranešimą, kaip veikia mūsų nervų sistema, teorija ir praktika. Na, o po paskaitų visi dalyvavusiai galėjo prisijungti į meno terapijos užsiėmimą saugioje aplinkoje per sąlytį su moliu, kuri pravedė meno terapeutė Inesa Laurinavičienė.